Iš visų JAV valstijų daugiausiai lietuvių gyvena Ilinojuje. Daugelis žino didžiausią jo miestą Čikagą, kuri vadinama tikra Amerikos lietuvių sostinė. Tačiau Ilinojus ne tik Čikaga. Yra daugybė kitų miestų, kurie taip pat pasižymė įspūdingom lietuviškom vietom. Ne pirmą ir ne paskutinį kartą atvykom į Ilinojų su Tikslas Amerika 2021 misija. Vėl pravažiavom daugybę lietuviškų Ilinojaus miestelių, pažiūrėjom, kas ten pasikeitė. Pažymėjom gabalėlį Lietuvos enciklopediją ir Tikslas Amerika žemėlapį naujų lietuviško paveldo vietų, kurių anksčiau nebuvo. O taip pat puikiai suprantam, kad toks projektas kaip Tikslas Amerika žemėlapis svarbus tiek, kiek žmonės juo naudojasi. Taigi reikia skleisti žinią tiek apie jį, tiek apie lietuvių paveldą Amerikoje. O kur tam geresnė vieta nei Ilinojus, kur lietuvių tiesiog pilna. Todėl per šį sugrįžimą į Ilinojų taip pat surengėm daug paskaitų apie lietuvių paveldą Amerikoje. Viską pradėjom nuo Springfieldo. Retai kada tenka skaityti paskaitą apie lietuvišką paveldą tose vietose, kur lietuviai neturi nei klubo, nei parapijos. Tačiau būtent taip atsitiko Ilinojaus sostinėje Springfielde ir laimė, kad ten turėjome savo šaltinį, tai yra visą gyvenimą žurnaliste ir viešųjų ryšių specialiste dirbusią Sandy Bakšys, kuri pasirūpino tuo, kad paskaitą galėjome skaityti Lincolno bibliotekoje ir išties susirinko tikrai nemažas būrys žmonių. Dauguma jų išties nekalbėjo lietuviškai, kalbėjo angliškai, tad mes paskaitą skaitėme anglų kalba. Tačiau labai buvo smagu pabendrauti su jais ir po paskaitos, jie turėjo išties labai nemažai klausimų. Pavyzdžiui, kur galima Amerikoje pavalgyti lietuviško maisto, iš tiesų mus paskui lydės ir kiekvieną kartą, kai turėsime tokio pobūdžio paskaitas. Būtent tai mus įkvėpė ir aplankyti tas lietuviškas kavines ir restoranus, tam, kad jas taip pat įtrauktume į lietuviško paveldo Amerikoje žemėlapį tikslasamerika.lt. I am about a quarter Lithuanian, and I'm glad to be here. I love the presentation. It was wonderful. Very interesting. I don't know if I could pinpoint it specifically, but of course I've never seen a lot of these places. So that's very interesting to me. Some of the places in Chicago, even the haunted place, I never heard of. I heard the town, but I've never heard of it. I didn't have any idea that they had Lithuanians there or that they had a haunted cemetery. Even the magnificence of the places in Chicago. I've been to St. Vincent de Paul's, but I've never been to some of those other churches, and I've been to the cemetery. That was really cool, but I didn't see all those fancy monuments. I mean, it's a very big cemetery though, but there's a lot of cool places. I hope I get to visit some of them. It's just such an exciting thing to think about all these places that we didn't even know existed. Did you learn something new? Oh my, it was wonderful. It's delightful and just so full of fun little anecdotes and little stories, and really appreciate all you do. The presentation tonight was wonderful. It was extremely informative. I couldn't believe how many facts and figures and dates that Augustinus shared with us, and also the photos, the images on the big screen were very compelling. Our audience was very interested and enthusiastic, and I think they hung on every word. Kita stotelė buvo rytų Sent Luisas. Tokia neįtikėtina vieta iš tos pusės, kad jisai turi vieną tikriausiai įspūdingiausių lietuvių bažnyčių Amerikoje, vieną tautiškiausių. Architekto Jono Muloko moderniu tautiniu stilium pastatyta bažnyčia, kur kiekviena detalė tiesiog transliuoja lietuvybę. Ir kai buvom prie tos bažnyčios 2018 metais, teko nuliūst, nes koplytstulpio formos bokštas buvo kaip tik nuverstas. Ir bijojom, kad tai bus ir viskas. Labai dažnai, kai bažnyčia lietuvių nukenčia ar nuo gaisro, ar nuo dar kažko, tai vyskupija pasinaudoja progą, ją uždaro ir viskas tuo baigėsi. Bet čia Frank Doris arba Prano Doršas, prižiūrėtojo dėka bokštas buvo atstatytas ir mes atvykom vėl nufotografuotą bažnyčią, šį tik jau visam gražume. Aišku, teko ir nuliūst iš to, kad radom išdaužytus bažnyčios langus, rytų Sent Luisas yra viena iš tų liūdniausių Amerikos vietų. Buvo tas vadinamasis baltųjų pasitraukimas, tapo tuo vadinamuoju getu. Nepaisant to, rytų Sent Luiso lietuvių bažnyčia virš 120 metų ta parapija išliko. Ir miestas aplinkui sunyko, ir daugybė lietuvių parapijų užsidarė, o rytų Sent Luiso ta bažnyčia ir toliau veikia, ir sekmadieniais kviečia lietuvius melstis ir net pritraukia ir nelietuvius, kai kuriuos būtent savo įspūdingą architektūrą.
Dienos vakare susitikome su Sent Luise lietuviais ir kadangi Tikslas Amerika LT žemėlapio sudarimas yra mūsų savanoriška veikla, tačiau pagrindinė mano profesija iš tiesų yra advokato profesija, tai Sent Luise lietuviai jau iš anksto pranešė, kad iš tiesų man turės nemažai klausimų susijusių su Lietuvos pilietybė ir kitokiais dokumentais, kurie galėtų juos sieti su Lietuva. Todėl ta lavina klausimų iš tiesų ir užgriuvo ir buvo džiugu, kad aš galėjau jiems į juos atsakyti ir kai kurie atsakymai juos netgi nustebino. Tai yra, kadangi dalis atėjusių buvo apskritai pirmabangių palikuoniai, tai yra palikuonis tų asmenų, kurie Lietuvą paliko dar tada, kai ji nebuvo atskira nepriklausoma šalis, o buvo caristinės Rusijos imperijos sudėtyje. Tai jiems buvo įdomu, kad jie gali gauti dokumentą vadinamą lietuvių kilmės pažymėjimu, kuris tiems, kurie norėtų važiuoti, gyventi į Lietuvą, iš tiesų labai pagelbėtų įgyti leidimą nuolat gyventi šalyje labai greitai ir efektyviai. Iš rytų Sent Luiso pasukom į pietų Ilinojų ir pietų Ilinojus yra ta vieta, kur mūsų Tikslas Amerika ekspedicijos ne tik tai dokumentavo, prašė, nufotografavo tą paveldą, bet taip pat padėjo tą lietuvių paveldą dar labiau išplėsti, sutvarkyti ir dėl to man buvo labai džiugu pamatyti to rezultatus. West Frankfurte vėl susitikom su Teresa Renik, su kuria matėmės prieš 3 metus. Ji yra vietos lietuvių kapinių taryboje. Right now, we've stopped the mowing for the year because it's coming fall and it's going to be dying. The grass will be dying. So I know the grass is a little bit higher, but normally we've got this mowed. But after your visit here, you inspired us. We've got a Lithuanian flag that we fly out here now on our flagpole. And we also came in and we've got signage out there so people could easily find the cemetery. And we've also done some repairs on a few stones that were in total disrepair, and we've erected them and kind of got them in a lot better status. And we're eventually going to clean some of the stones here and also upright some of them that are maybe leaning over. And it's just that because of money, we have to take a little bit at a time. We laid down new rock, but you can't really tell it right now for the driveway here. We've got to spray that for weeds and grass control, but usually every year we lay down new rock for the driveway. And we also have a GoFundMe page now, and we're supposed to be getting a presence on Facebook too, just to reach out and let other people see what's going on here at the Lithuanian Cemetery. Vieta, kurią labiausiai norėjau pamatyti, tai Ledfordo lietuvių kapinės. Prieš 3 metus, kaip rodėm kitam video, tos kapinės buvo liūdniausia lietuviška vieta, kokią radom Amerikoje. Vos jas radom. Per tą Teresos Renik organizuotą susitikimą, beje, toj pačioj kepyklėlėj kaip ir šiemet, prieš 3 metus, vienas iš pakviestų žmonių užsiminė, kad dar yra ir Ledforde lietuvių kapinės, bet negalėjo pasakyti kur. Ir kitų žmonių klausinėjom, nieks irgi nežinojo tiksliai kur. Galiausiai paskambinom iš bibliotekos tokiam žmogui, kuris tikrai žinojo. Ir galiausiai atvažiuojam ten ir ten žiūrim miškas. Išlipam, einam tuo taku į mišką ir žiūrim ten antkapiai. Su lietuviškais užrašais, 100 metų ir senesni, išvartyti, kai kurie kapai iškasti. Na ir aš aprašiau draugo laikraštyje Amerikos lietuvių, aprašiau gabalėlį Lietuvos enciklopedijoje ir labai malonu, kad man išgirdo Vilius Žalpys, kuris rūpinasi senom lietuvių kapinėm. Ir jisai kartu su jaunimu suorganizavo ekspediciją Šaknys. Na ir važiavo ir sutvarkė tas kapinės. Atsivežėm dar Charles Šakonį, kuris įtara, kad ten jo senelė yra palaidota. Pasakojo irgi, kad buvo sausio mėnesį tose kapinėse, o dabar praėjo nepilni metai ir negalėjo patikėti, ką jis ten rado. Nice that they cleared it open, cut some of the trees down to open it up, and also cut back some of the vegetation and uprighted some of the toppled tombstones, which is a big improvement. Obviously, there's a lot more to do here. What I would like to see done to define the borders of this cemetery by trying to use ground penetration equipment to identify where graves are at. Some of you can do visually by seeing the sunken-in graves, but that would be a great improvement if we could just define the borders as best we can. There's a strong chance that my great-grandmother is buried here, but I don't have any proof, but I know they lived in the area back in the
tens. So I don't even know the date she died. I just think she died somewhere around 1913 and quite possibly is buried here. That's all I know on her, and I continue to do research. It's still an open book. Whether I'll be able to prove that she's buried here, only time will tell. Labai malonu, kad mūsų darbas įkvėpė realius pokyčius ir labiausiai iš visų vietų Amerikoje jis įkvėpė pokyčius būtent pietų Ilinojų. Ir pradėjom ir naują procesą, galbūt ir jis pavyks, tai iš Sent Luise sužinojom, kad Šetlerville yra toks kryžius Lietuvos nepriklausomybei pastatytas. Važiavom jo pažiūrėti, galiausiai radom tą vietą, palyginę su Sendė atsistom nuotraukom ir dėja lietuvių kryžius yra nupjautas, ten nieko nebėra, tos lentelės, kad tai Lietuvos nepriklausomybei skirta irgi nebėra. Su Sendė pagalba susisiekėm su savininkais tos vietos, tai toks kaip katalikiškas viešbutis buvo, pasirodo jį pardavinėja, pasirodo ten naujas savininkas nenori jokios religinės atributikos, na ir kryžius, kad ir Lietuvos nepriklausomybei vis tiek yra kryžius, jie nori jį nuimti. Bet tai istorinis objektas, reikia jį kažkaip išgelbėti. Na, prisimenu, kad tas pats Frankfurto lietuvių kapinėse, kur jau parodė jie iniciatyvą, kad tikrai norėjo sulietuvinti, jie lyg minėjo, kad jiems trūksta lietuviško kryžiaus. Ir susisiekiau ir jie tuo susidomėjo. Šampėnų-Urbaną aplankėme su 2 tikslais, tai yra į lietuviško paveldo Amerikoje žemėlapį tikslasamerika.lt įtraukėme Dikui Butkui pastatytą paminklą. Tai yra didžiulė nuostabi skulptūra skirta šiam amerikietiško futbolo žaidėjui, kurį labai gerai žino kiekvienas sportu bent kiek besidomintis amerikietis. Taip pat aplankėme Šampėnų-Urbaną universitetą ir universitetai Jungtinėse valstijose yra tiesiog įspūdingi. Jeigu pamatai kažką, kas primena senovės Romos pastatus su milžiniškomis kolonomis, tai dažniausiai žinok, kad tai bus universitetas ir jo stadionas. Lygiai taip nutiko ir Šampėnų-Urbaną, kuri turi tikrai kuo pasididžiuoti. Ten susitikome su lietuviais studentais, ten studijuojančiais. Susitikimą suorganizuoti padėjo Gilius Aleksa, kurio seneliai emigravo į Jungtines Amerikos valstijas. Ir iš tiesų jis pats užaugo ir gimė Čikagoje. Gilius ir toliau puikiai kalba lietuviškai ir domisi lietuvybės istorija. Daug lietuvių čia gyvena Ilinojuje, tai mes čia Šampėnų-Urbaną turim vienas iš didžiausių universitetų Ilinojuje. Tai natūraliai daug lietuvių čia lanko ir studijuoja, todėl kad yra tokia didelis universitetas vietoje, kur daug lietuvių. Tai mes turėjom čia Lietuvos kaip studentų sąjunga jau nuo aplinkui 1950 metais. Tais laikais buvo tik lietuvių klubas, bet nuo to laiko aplinkui kaip 1970 metais prasidėjo susivienyti visas klubas. Aš manau, estai turėjo savo atskirą klubą irgi ir gal Latvijai, bet visi klubas susivienijo ir mes turėjom vieną kaip Baltic Club. Ir dabar mes veikiam visi kartu. Dauguma mūsų klubų narių yra lietuviai, bet vis tiek kartais turim vieną Latvijį arba vieną ar 2 estą ir visada yra daug džiaugsmo susieiti ir bendrauti su jais ir kalbėti ir diskutuoti apie mūsų kultūras. Susitikome ir su kitais studentais lietuviais, su kuriais pasikalbėjome po paskaitos, o per paskaitą iš tiesų jie įdomiai ir įdėmiai klausėsi ir sakė tikrai sužinoję labai nemažai naujo apie kitose valstijose esantį lietuvišką paveldą. Man šitas pasirodymas buvo labai įdomus, buvo labai gerai sužinoti apie šitas visas vietas ir labai daug šitų vietų aš apie žinau ir esu buvęs, bet nelabai žinau apie šitokią gilesnę informaciją. Man buvo labai įdomu sužinoti visai daugiau apie visas vietas, kur gali rasti čia Amerikoje, kur turi visokius ryšius su Lietuva. Tai dabar aš žinau, kad visados bet kur keliausiu aplinkui Ameriką, aš norėsiu pirmą žiūrėti į šitą žemėlapį, pažiūrėti, jeigu bet kur ant po kelionės galėsiu apsistoti kur nors su lietuviškus ryšius. Tai tas buvo baisiai įdomu ir baisiai padės man tik kurti savo ryšį su Lietuva ir stipresnį ryšį.
Šiais 2021 metais vyko paskutinė Tikslas Amerika ekspedicija. Aplankėm likusias JAV dalis, vakarų JAV, sudokumentavom, nufotografavom, įtraukėme žemėlapį lietuvišką paveldą ten. Kita vertus, paskutinė tai nereiškia, kad tai yra projekto pabaiga. Prieš kokius metus gavau tokią informaciją apie Oglesby miestelį, kuris anksčiau niekada nefiguravo mano toj dėmesio sferoje, nes net negalvojau, kad ten yra kažko lietuviško. Bet man parašė, kad ten yra Lithuanian Hall. Pasižiūrėjau žemėlapį, Oglesby yra netoli Spring Valley. Spring Valley mes buvom 2018 metais, ten susipažinom su Jurgita Naujalis ir ji atrado, kad ten yra pastatas, ant kurio iškaltas užrašas Lithuanian Opera House, 1909 metai. Vėliau atsiuntė informacijos papildomos, kad ten ir lietuvių bažnyčia lygtai stovi iki šiol. Ir supratau, kad iš šių metų planą būtina įtraukti Oglesby. Jurgita padėjo susitikti su vietos lietuvių palikuone Ilinojus, kuri papasakojo apie tas vietas, ką prisimena. I was born in 1947. 4 grandparents all came from Lithuania. My grandmother was Okokas. My grandfather was Jezanauskas. My grandmother came in 1913. My grandfather here, Jezanauskas, came, I believe, in 1905. About the same time that Opera House was cornerstone for the Opera House up there. Personally, I think the Lithuanians that were here at the turn of the century were cultural. They came for the coal mine work that was here, but they also had brought everything, linens and things from Lithuania. I still have my grandmother's chest that came from Lithuania. I probably went to that church when I was young, maybe up to 5, until they merged with the Slovenian church, and then they moved to a different church. Then they became Holy Family. And Oglesby didn't have a lot of Lithuanians. I came up with about 12 names of Lithuanians that lived in the neighborhood in that. But we went to the Lithuanian grocery store, Gudaitis, and they had Lithuanian sausage and, they had other things. I think the Lithuanians that were here with the Opera House came for the coal mines, and they boarded. Maybe they didn't marry, but eventually they moved on to different areas for that. But I do think this was an opera house, because it says Opera House there. Čia Jezanauskai buvo labai įdomu pasišnekėti ir taip, kaip atrodė Lietuva iš tokių senųjų 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios lietuvių angliakasių bendruomenių, kokia yra Oglesby. Grynakraujė lietuvė, domėjosi visada Lietuvą ir protestavo už Lietuvos nepriklausomybę, kai iškilo klausimas apie 1990 metus. My grandmother, we had the kuchas in Lithuanian traditions, and she talked about the old country. I just thought it was the best thing, and I wanted to go to Lithuania. And then finally they got free, and I was able to meet with her relatives there. We got letters from Lithuania, and that was a big deal. And my grandmother, she never became an American citizen, and I just, was interested. Unfortunately, I didn't learn Lithuanian until I was older, and then by then it was kind of late, and I've been trying ever since. It's sunku, very difficult. I came to Lithuania for the first time in 1992 with a group from Rockford. At the time I was living in Rockford. I had letters with addresses from Sventasario post office, but the tour group lady, they said they moved, so I didn't find my relatives. In the meantime, they wrote. She advertised in a Lithuanian paper, and somebody saw it, looking for these relatives, because at the time a lot of people were looking for their relatives in Lithuania after they got free. They contacted me, they wrote, and when I went back in 95, and they were all there at the airport, all lined up with flowers and everything. Very emotional, yeah. I was going every 2 years because I was still working, and every time I went back it changed. There were more stores, more cars on the street, more colorful dresses, and economically I think it changed in that. But that first trip in 92, we were in Vilnius in a park, and some of the older ladies that spoke Lithuanian, we sat next to a Lithuanian lady, and she said, I'd rather starve under and be free than live under the Soviets, said that. Pravažiavom ir Spring Valley, padarėm papildomų nuotraukų tuose garsiuose, neva apsėstose Spring Valley lietuvių kapinėse, taip pat Šventos Onos lietuvių kapinėse tenai. Ilinojaus lankynos tikrai tuo nesibaigė. Kitame video papasakosime, kaip mums pavyko pagaliau patekti į buvusias skerdyklas Čikagoje, kurios dabar jau yra atvertos, ir ten yra netgi muziejus, kuriame yra atskira Upton Sinclair džiunglių tematika skirta ekspozicija ir tikrai nekartą paminėti lietuviai.
Yra Ilinojuje lietuviškų miestų ar miestelių, kur daug lietuviško paveldo, kurių šį kartą neaplankėm, tačiau apie visą tai jau esam padarę video seniau. Jeigu kas ar važiuosit į Ilinojų, ar ten gyvenat, ar turit giminių, tai tikrai įdomių lietuviškos istorijos detalių galima atrasti Ilinojuje ir už Čikagos ribų. Na, o mes nuvažiavom į Čikagą, kur taip pat turėjom paskaitų ir tada pasukom link Omahos. Tai yra miestas, kuriame daugiausiai lietuviško paveldo tarp tų, kuriuose dar buvom nebuvę su Tikslas Amerika ekspedicija. Bet apie tai jau kitame video.